Vieną dieną po Šiaulių bulvarą vaikščiojo baletą lankę žvėrys. Bulvare žvėrys sutiko ateivį, žalią šunį. Labas, koks tavo vardas? Klausė žvėrys. Mano vardas yra Ziba Ziba. O koks iki tavo? Klausė Ziba Ziba. Mano tikras vardas yra Svirblynas, bet mano slapyvardis yra Balevežys. Abu jie leidosi į nuotykius bulvare. Pirma, jie ėjo aplankyti vėžį. Jie išmetė vėžį nuo cigarečių pakelio. Ant jo atsistojo pažiūrėti, kaip sekasi balandžiams. Tada jie užsuko į Rūtos fabriko kavinę, paragauti ledų. Pavalgę ledų, jie gavo labai daug energijos. Jie prisiminė, kad reikia aplankyti planetas ir žvaigždės ten viršui. Jie nuėjo iki Šiaulių oro uosto, ten pavogė lėktuvą ir skrido aukštyn. Atvykę į kosmosą, Ziba Ziba atsisėdo ant žemės ir iškėlė savo ranką. O ant rankos atsistojo balė žvėrys. Ir taip jie liko kosmose, nes jie grįžtų į žemę gautų baudą. Bet jie baudų bijo. Po skriptų. Už viską mokėjo Ziba Ziba.